Štai matote botą savo natūralioje buveinėje. Video beveik 10 metų, tai prašau, nepykit už kokybę. Ir tai buvo vienas pirmųjų tokių didžiausių mano darytų projektų, kada dar net nemokėjau realiai programuoti. Aišku, išmokau neįtikėtinai daug į bedarydamas. Bet esmė, kad dabar netgi sugrįžtant prie jo, vis dar manau, kad tai yra labai įdomus projektas. Tiesiog norėjau pasidalinti tuo projektu su jumis. Galbūt kažkam patenkins tai smalsumą. Galbūt kažkas ras kaip įgyvendinti vieną ar kitą vietą savo projekte. Vienaip ar kitaip tai yra pakankamai įdomus projektas, kuriuo džiaugiuosi galėdamas pasidalinti su jumis. Pirmas ir svarbiausias dalykas yra gauti informaciją. Ji reikalinga, kad botas apskritai galėtų orientuotis erdvėje, priimti sprendimus ir visa kita. Visos programos, visi žaidimai savo būseną saugo ramę. Kiek mažiau žinomas faktas, kad žinant kur ir kaip ieškoti, prie šios informacijos mes galime prieiti. Kiekvienas atminties lopinėlis turi savo adresą, norimi duomenys yra tiesiog pasiekiami jį žinant. Kabliukas, kad net ir vieną kartą radus, kitą kartą jis bus vėl kitas. Taip yra dėl to, kad RAM duomenys yra dedami tiesiog ten, kur tuo metu yra laisvos vietos. Geroji pusė yra, kad susiję duomenys dažniausiai yra laikomi šalia. Tam yra pakankamai svari techninė priežastis, bet į tai dabar nelysim. O kas gerai mum iš to, kad radus vieną duomenį, pavyzdžiui X koordinatę, mes visada galime apskaičiuoti, kur bus sekantis reikiamas duomuo, pavyzdžiui Y koordinatę. Mūsų paieškos iš esmės apsiriboja tuo, kad mums reikia rasti kažkokį taip vadinamą inkarą ir nuo to inkaro išskaičiuoti, kur yra visi kiti mums reikalingi duomenys. Ir šitas spėliojimas, bandymas atkurti sistemą atvirkščiai, atspėti kur kokie duomenys yra, turi gan kietą anglišką pavadinimą, tai yra reverse engineering. Ir iš esmės tai nėra sudėtingas procesas, tačiau reikalaujantis daug laiko ir kantrybės. Taigi atminties adresams skaityti naudosime Cheat Engine. Su ja prisijungiame prie paties žaidimo. Ir dabar mums reikia rasti, kokį adresą mes bandysime atrasti. Tai vienas paprasčiausių variantų yra naudoti HP. Taigi pažiūrime, kad skaičius yra 283. Ir tiesiog pabandome paieškoti to paties skaičiaus adresuose. Jo, gavome didžiulę krūvą adresų. Vienas dalykas, kurį galbūt pastebėsite, kad dalis jų jau spėjo pasikeisti. Tai vadinasi, tas skaičius ten buvo tik tą sekundę. Mes juos galime ganėtinai lengvai atfiltruoti, tiesiog dar kartą praleidę paiešką. Ja, ir dabar tiesiog liko tik tie adresai, kurie realiai turėjo tą skaičių ilgiau. Dabar bandome jį šiek tiek pakoreguoti. Priešas mums numuš biškį į HP ir ieškosim naujo adreso atmintyje. Tiksliau, ne naujo adreso, naujo skaičiaus. Ir va matome, kad tik tais du adresai jau turi tą naują skaičių. Ir jeigu įdėmiai pažiūrėsime, jisai kinta su mūsų HP, tai reiškia, abu du adresai rodo į teisingą skaičių. Ta patį galime padaryti su kitais atributais, pavyzdžiui, armoro. Paieškome dabartinio. Tada pakoreguojame. Ir ieškom naujos reikšmės. Vėl gavom du adresus. Kodėl jie po du yra, čia biški ilgesnė istorija, kol kas tiesiog abudu jie yra teisingi. Na, matome, kad reikšmė sutampa su žaidimo reikšmėm.
Ir pats kodas iš esmės yra tiesiog krūva adresų, pagal kuriuos gauname reikiamas reikšmes. Jeigu realiai žaidime įjungtume jį, matome duomenis, kuriuos sugeba botas gauti. Tai informacija apie patį žaidėją ir informacija apie objektus aplinkui. Sekanti dalis yra apie tai, kaip mes realiai valdysime patį veikėją. Mums viso labo užtenka tiesiog imituoti klaviatūros mygtukų paspaudimus. Šiek tiek įdomesnis eksperimentas buvo sužinoti, kaip pasukti veikėją tinkamu kampu. Tiesiog radau adresą, kuris rodo, kiek veikėjas yra pasisukęs, ir tiesiog įspaudžiau rodiklį į šoną ir laikiau tol, kol jisai sugrįž prie to paties skaičiaus. Realiai išmatavau, kiek laiko trunka apsisukti 360 laipsnių. Ir kai turiu tą laiką ir turiu laipsnius, galiu tiesiog padalinti. Judėjimas į priekį dar paprasčiau, tiesiog įspaudžiam mygtuką ir judam. Na ir nuolatos tikriname koordinates, ar jau pasiekėm savo tikslą. Dar vienas dalykas, kuris nutinka ganėtinai dažnai, yra užstrigimas. Kartais tiesiog veikėjas bėga ir užstringa, pavyzdžiui, tarp akmenų, ką daryti tokio atveju. Tai vėl tiesiog seku koordinates ir žiūriu, kokiu greičiu veikėjas juda. Jeigu pagal kodą jisai turėjo judėti, bet jisai stovi vietoj kurį laiką, aš tiesiog spėju, kad veikėjas yra įstrigęs. Tokiu atveju darau eilę atsitiktinių judesių, žinoma su pašokinėjimu, ir vis tikrinu, ar jau pajudėjo. Na ir galiausiai, kaip botui atlikti savo darbą. Mes iš jo tikimės, kad jisai žudys monstrus, surinks pinigus ir kels mūsų levelį. Pirmas triukas, kuris šiaip naudojamas ganėtinai seniai ir dažnai, metodas vadinamas waypointais. Mes sudėliojam tam tikrus taškus, duodame jiem tvarką ir botas tiesiog keliauja nuo taško iki taško. Ir toks paskutinis klausimas yra, o tai kaip priversti jį realiai medžioti? Aš naudojau labai paprastą triuką šitam, tai jeigu pastebėsite, didžioji dalis mobų yra agresyvūs. Aš įvedžiau tokią taisyklę, kad botas niekad nepuola pirmas, jisai tik duoda atgal. Vadinasi, jeigu tave užpuola, botas tiesiog žiūri užpuoliuką ir jisai užmuša tą užpuoliuką. Jeigu užpuolikų nebėra, jis tiesiog atsimena, koks jo dabartinis waypointas ir juda link jo. Šitiek dalykų užtenka, kad turėtume pilnai funkcionuojantį, veikiantį botą. Tai va, nesigavo video idealiai taip, kaip norėjau. Pagrindė dėl to, kad reikia lysti labai gilias technines detalės, norint deramai išaiškint. O iš kitos pusės reikia tada ir tinkamai animuot. Ką bandžiau ir supratau, kad tikrai nesugeba. Tai va, nu kaip sakoma, like, share and subscribe. Bandysiu toliau tobulėti.